Šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga, sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Švediška kokybė subalansuota visai šeimai nuo mažiausio iki seniausio, tinka vaikams nuo 3 metų, apelsinų skonio. Mivi Total Sport – aktyviam sportuojančiam žmogui. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Iššūkis. Ir šiandien atėjo ta iššūkio diena, kurios mes taip visi laukime, ypatingai aš. Taigi, atsiminat, prie savaitę laiko Izidorius Paukštys žadėjo ir jisai savo pažadus pildo. Sutariam? Sutariam. Gerai. Ne, nu sutariam, nu tiek to. Jeigu tu sugebėsi, tai aš sugebėsiu. O šiandien iššūkį priims ne kas kitas, o pats Izidorius. Taigi, šiandien laidoje matysite tikrai labai įdomių vaizdų. Pasižiūrim. Pasižiūrim. O šiandien laukia iššūkis Izidoriaus. Gau! Dar biškį! Oi! Bandysiu aplenkti Izidorių Paukštį. Rankos ilgesnės, jis už aukščiau galės griebti. Tau nelygus konkurentas, ne? Jo, kažkaip negarbingai. Trečias iššūkis prasideda. Vietas kitame etape turi jau du dalyviai. Marius ir Edgaras ramiai laukia savo varžovų. Taigi, aš jau prie savaitę baigiau savo vargus, gavau žiauriai stiprų varžovą, sveikinimai jam ir žiūrėsim, kaip seksis toliau. Ir šiandien Izidorius. Kol kas nežino, kas jo varžovas, mes jį pristatysime šiek tiek vėliau, o dabar susipažinkim Izidoriui. Kas tai per žmogus? Izidoriau, sakykite, prašau, ar jūsų gyvenime yra daug sporto? Mano gyvenime yra daug autosporto. Ne auto, o sporto. O sporto ne tiek daug, kiek tikėčiausi. O klausykite, autosporte yra daug fizinio sporto? Tai kalbant apie autosportą, tai aš visada sakydavau, kaip ir sakau dabar, ir su savo nuomonė vis dar sutinku, kad greitas lenktynininkas niekada nebus nesportiškas žmogus. Arba vis tiek turi būti sportiškas. Gali būti nesportiškas žmogus greitas lenktynininkas? Teoriškai gali, bet iki kažkokio tai lygio. Taip, kad Izidoriau, prieš savo startą, kas tave labiausiai neramina? Neįsivaizduoju, kaip bėgsiu, nes labai senai bėgiojau, tai bijau, kad nepersitimčiau. Dieve, nenumirk tik tai. Bijo, kad nepersitemtų. Ir žinok, neįsivaizduoju, kaip man seksis ant tos konstrukcijos eiti rankomis, nes tikėkimės, irgi... Tikėkimės, kad nekaip. Mes labai tikimės tave pamatyti vandenyje. Bus kaip bus. Žiūrėsime, kas teks į porą Izidoriui ir kas mes iššūkiai. Bet dabar pirmiausia eilė Izidoriui. Žiūrim, kaip jam seksis. Nu, pažiūrim. Pirmą kartą matome Izidorių bekinių, bet Izidorius mūsų nemato. Pasiruošęs? Taip. 3... 2, 1, go! Na ką, Izidoriaus laukia pirmoji kliūtis, šuolis ir pažiūrėsim. Vaik! Oi, kaip stačiom kojom drąsiai Izidorius. Ar matai ką nors? Šaunuolis, pametėj? Ką? Kelnes, ką? Paskubam, paskubam. Izidorius matosi, padarė išvadą. Jisai nedaro tų pačių klaidų, ką dariau aš ir kiti dalyviai. Jisai labai ramiai pradėjo, neskubėdamas juda link pirmosios kliūties. Taupo jėgas, pažiūrėsim, jo taktika pasiteisins ar ne. O kaip čia dabar Izidorius kažkaip labai jau tauposi? Žiūri, jisai juda dabar link, va tik dabar prie padangų priartėja. Ir žiūrėsim, kaip jam seksis įveikti šią kliūtį. Ir Izidorius kopia. Sakė, Izidorius taip mums, kaip sakant, asmeninį, bet neblogai. Asmeniniuose pokalbiuose Izidorius sakė, kad labai bijo tų lipimo kliučių, nes sakė, kad jis yra labai nelankstus. Ir pirmoji padangų siena įveikta, Izidorius juda link antrosios virvių sienos ir mūsų dilgelių pievelės. Kol kas šiaip iš tikrųjų visai neblogas tempas. Gerai, pačiumpa virvę, lipa aukštyn. Na ir dabar pažiūrėsim, kaip jam seksis. Pakankamai atsargiai lipa, štai atsistoja ir... Ok, dar viena kliūtis įveikta ir dabar artėja taip mylimi Izidoriaus kanjonai, Marso kanjonai. Ir štai, ir Izidorius neria į kanjoną ir pažiūrėsim, kaip jam seksis įveikti jau paskutinę kliūtį. Tai yra šlapiom rankom įveikti mūsų kopėtėlės. Štai. Išneria įveikia ir kanjonus. Tempas dar labiau lėtėja Izidoriaus.
Bet šiaip laikas, aš žiūriu, jeigu man atrodo, turėtų Izidorius mane pralenkti. Jeigu Izidorius toliau išlaikys tą tempą ir taip toliau varys, viskas bus gerai. Ir štai artėjame prie paskutinės rungties, prie paskutinės užduoties, tai mūsų kopėtėlės. Rankas nusivalom, nusivalom, štai Izidorius tą ir daro. Kiek purviukų numetė nuo rankyčių, kiek purvo. Va, gerai, gerai, darai. Ai, neriegelių jau paskutiniai rungčiai, taip neblogai ėjo. Nu, lažinamės, griūsim ar negriūsim. Oi, tvirtai. Labai gerai. Oi! Aha, vos ne... Oi! Nepasisekė daugiau negu pusę arba lygiai pusę. Varom, Izi, dar du bandymai. Primenu, kad kiekvienas dalyvis turi 3 bandymus įveikti kliūčiai. Jeigu neįveikia, tęsim trasą. Jeigu atsisakom įveikti, 3 minučių bauda. Ir dabar jau Izidoriui iš tikrųjų bus sunku. Įkritus į vandenį, šlapiom rankom vėl iš naujo pradėti bus reikalų. Gerai, Izi, neskubėk! O, naudoja mano taktiką. Aš taip geriau, kai slydo rankos, taip yra daug geriau. Po to, kai rankos pradžiūna, nedaug! Dar biškį! Nu! Viskas įveikta ir mes Izidoriaus laukiam finišę. Varyk! Izidorius nepanašus į save, dar nekarto nemačiau taip atrodančių. Dar ir stop! Blogai dariau, kad bandžiau kas antrą imto rankos lydžios. Ir susiknisau viską. Gerai. Kas yra udonai? Udonai makaronai. Koks gyvulys neprakaituoja? Kiaulė. Koks atstumas iki menulio, daug maž? Nežinau. Kaip vadinasi keliesi iš vieno indo valgomas patiekalas iš apačios šildomo žvake? Nežinau, baulas koks. Kiek metų buvo Meilutytė, kai laimėjo pirmą olimpinį auksą? 14. 3 skaičiai po kablelio pi. 3,4528. Pakartok. 3,4528. 3,4528. Gerai, tada Blindos autorius. Oi, blin. Blindo. Užmiršau, žinau. Australijos sostinė. Kambera. Viskas. Kaip gyvas? Nieko. Taip ir galvojau, kad su bėgimu bus žiauriai blogai. Bet tu žinai, ką labai gerai. Tu visą distanciją laikiai labai neblogą tempą. Jis nebuvo išskyrus aukštas. Čia. Nebuvo aukštas, bet jis buvo labai stabilus. Labai aš labai bijojau persitempti. Tai tu žinok, kad labai gerai darai. Tavo tempas buvo labai geras. Išskyrus čia, nes aš žinai kas? Aš neblogai, aš kai paėmiau už to, aš gerai jaučiausi, jaučiu, kad man užteks jėgų, žinai, imt, bet neapskaičiau, kad žiauris lidu su viena ranka yra laikytis. Šiaip tai, žinok, Izidoriu, viskas gerai. Kągi, Izidorius savo finišė ir dabar mes žiūrim, kas meta iššūkį mūsų garsiajam Izidoriui. Eik nusėtis. Einu. Sveiki, esu Domantas, 33 metų iš Kauno. Ir šiandien bandysiu aplenkti garsųjį Izidorių paukštį. Gerai, sveikas Daumantai. Sveikas Pauliu. Šiandien žinok, tu man esi toks labai ypatingas žmogus, nes aš galiu iš karto atvirai pasakyti, kad aš šiandien labai sergu už tave. Matėm, kaip sekėsi Izidoriui ir dabar atėjo Daumantui. Ir Daumantai su sportu draugavai šiaip? Kol neturėjau 3 vaikų draugavau. Dabar nėra laiko. Puikiai, tai žinau, iš tikrųjų tie vaikai atima tą laiką, bet turbūt, jeigu labai nori, gali surasti, ne? Nu, jeigu labai nori. Labai nori. Kokį tavo tikslai čia atėjus? Turi kažkokį tikslą įsigėjus? Nu, tikslas, visą laiką, jeigu dalyvauju, tikslas yra nugalėti. O ypač Izidorių paukštį. Ne, tai Izidorių tai visi nori iš tikrųjų nugalėti ir trasoje, visose trasose. Ir mūsų šitą Alfa Run trasoje, ir trasoje žiedė. Ok, viskas, mes dabar leidžiame Daumantą į trasą ir žiūrėsim, ar jisai aplenks mūsų į garsų Izidorių paukštį ir žengs į kitą etapą. Sėkmės, Daumantai. Labas, Ažolai. Labas. Kaip tu manai, tavo tėtis kietas toksai sportininkas yra? Kietas. Kaip manai, kaip jam šiandieną seksis? Gal neblogai. Aš tai irgi manau, kad neblogai, nes toks atvirtas tavo tėtis sportuoja, ne?
Taip, ir jis panašus man į Halką. Jau, tikras, iš tikrųjų galvoji, ką tavo tėtis panašus, bet va, jisai į Halką, grynas Halkas, ne? Taip. Toks stiprus, tvirtas. Nu, žiūrėsim, kaip čia bus, taip, kad mes išleidim Daumantą į startą ir žiūrim, įkris ar neįkris. Netrukus pamatysim. 3, 2, 1, go! Daumantas iš karto labai, labai užtikrintai. Labai greitų tempų pradeda. Ir šuolis į vandenį. Ir dabar laukia pirmoji tiesioji iki pirmosios kliūties. Lekiam, lekiam! Jis matai, aukštesnis jo žingsnis yra didesnis ir jam greičiau les seksis nubėgti, jam lengviau bėgti, taip, nes jam atstumas mažesnis. Dar kokiu pasiteisinimu galite sugalvoti? Ir perlipti jam lengviau, tai jam nes rankos ilgesnės, jis už aukščiau galės griebti. Ai, supratau. Ta prasme... Viskas jam daug paprasčiau vyks. Ai, žodžiu, tau nelygus konkurentas, ne? Jo, kažkaip negarbingai. Jau aš kokiu konkurentą gavau. Per aukštą konkurentą man gerai, davė. Gerai, kaip sekasi Daumantui. Daumantas. Artėja prie pirmosios, bet irgi, žiūrėk, jau sulėtėjo tempukas, bet visi tą pačią klaidą padaro, čia turbūt žinai, startas nori greičiau, greičiau. Nu, aš labai stengiausi ramiai bėgti, kai bėgau. Matėsi, stengiausi tikrai. Pagal rezultatą matosi. Matėsi tikrai. Gerai, įdomu, tas ties pirmąją sieną, padangų sieną ir jau viršuje persiverčia. Bet irgi užtikrintai, taip užtikrintai. Gerai, neskuba, ramiai, dabar jau nebeskuba. Ir pasileidžia į antrą tiesį. Matai, gerai, kad nematė greitesnių dalyvių. Iš tikrųjų labai svarbu turbūt čia yra neperspaus pačioje pradžioje. Nes čia dabar akivaizdžiai matome, žiūrėk, kaip jau lėtėja tempas, Izidrius džiūgauja, džiaugiasi, jis labai patenkintas. Nežinau, ar esu patenkintas savo rezultatu, bet vis tiek, nu, norėčiau. Vis tiek, viskas sprendžiasi paskutinė gale. Bent ir labai negėdingai pralošti. Ir labai greit įveikys iš tą sieną, žiūrėk, atsistojęs iš kart, matai, atsargiai, bet greitai. Iš tikrųjų, paskutinė lipimo kliūtis įveikta tikrai greitai ir dabar artėjom prie kanjono, tik tai tempas krito jau šiuo metu. Žinok, man sunkiausia atkarpa bėgt buvo nuo tos sienos iki kanjono. Nes tu psichologiškai žinai, kad tau reikės ne, bet kaip tu čia toks švaru, ai, tu įkritai į vandenį. Jei, aš nusiploviau viską. Gerai, iš Daumantas dabar jau yra prie kanjono. Žinai, kas yra? Kanjonas atrodo baisiai, kol tu jį pats jį neįlendi. Jo, viduj ten daugiau erdvės, negu kad taip, atrodo, kad bus iš lauko, kai žiūri. Nes tikrai vienoj vietoj tik reikia į tą purvą niuktelį. Vienoj vietoj gal taip, ten, bet taip galvos nebuvau pakišęs. Nu, bet reikėjo. Bet paragavau, vandenuko paragavau. Skanus. Ai, tamsus. Ir gerai, žiūrim, kada Daumantas išlenda iš kanjono. 2,5, šiek tiek daugiau, taip kad čia bus labai labai įdomu iš tikrųjų. Panašu, kad Daumantas liko kanjone, išlepa į krantą ir dabar viskas iš tikrųjų spręsi šitoj paskutinį, va, jau Daumantas dar labiau sulėtėjo, bet iš tikrųjų dabar... Aš pastebėjau, kad Daumantas pradėjo daryti trumpesnius žingsnius, tai kaip ir atstumas apsilyginau, jam tiek pat jau dabar nubėgti. Nu, pažiūrėsim, ir dabar mūsų lemiama užduotis yra kopėčios ir tada jau mūsų protmušė. Ir poilsis prieš paskutinę užduotį. Laikas kol kas tikrai neblogas. Mokosi iš manęs. Mokosi iš Izidoriaus. Mokosi, žinai kaip yra, mokosi iš geriausių. Mokytis reikia visada iš geriausių. Pailsi, bet laikas tiksi. Tėti, okay. Tėti. Ažuvas palaiko tėti, palaikymo komandą. Svarbiausia neskubėti. Daumantas tiek įsisiuboja, kad galbūt mėgins peršokti šią kliūtį. Bet gudriai daro. Pačioj pradžioj rankos mysta labiausiai, todėl neskubant. O, rankos pradžiuvo ir jau iš karto sekantį kopėčių skersinį čiumpa Daumantas. Liko labai nedaug. Ir turim. Yra. Ir dabar laukiam Daumanto finišę ir žiūrėsim, ką turim. Nu, nedaug liko, dar. Stop. Jo. Gerai, Daumantai, ir tau 8 klausimai. Kas yra udonai? Kas taip? Udonai. Žmonės. Koks gyvulys neprakaituoja? Dramblys. Koks atstumas iki mėnulio maždaug? 300 tūkstančių. Kažkas tai, kažkiek tiksliai, nežinau. Kilometrų. Kaip vadinasi keliesi iš vieno indovo valgomas patiekalas iš apačios šildoma žvake? Nežinau. Kiek metų buvo Meilutytei, kai jį laimė auksą olimpiadai? 14. 3 skaičiai po kablelio pi. Pi? 3 kablis 14. 3 kablis 1, 4.
ir 3 berods. Tado Blindos autorius. Tado Blindos autorius. Brazdžionis. Ir Australijos sostinė. Paskutinis klausimas. Australijos sostinė. Kur ten vyksta tas formulė? Melbourne'as? Viskas. Daugiau klausimų neturiu ir leidžiame Daumantui ilsėtis. Na, Daumantai, trasa įveikta, viskas. Kaip tau šiandieną iššūkis? Sunku. Kuri kliūtis buvo sunkiausia? Eiti šitais. Paskutinė, ne ant galo? Taip, taip. Ypač prieš tai, kai Izidorius nukrito, tai labai stengiausi to nepakartoti. Nu, šiek tiek prieš tai sulėtinau tempą. Nusidžiovinau rankas gerai ir pavyko. Na ką, ir mūsų fiziniai išbandymai ir protiniai jau baigėsi, taip kad mums dabar atėjo laikas skaičiuoti rezultatus. Kaip vyrukai sekėsi protmušį? Matome iš rezultatų. Gerai, neblogai. Bet... Kaip yra, kaip yra. Yra. Bet dabar pradėsime, kaip jums sekėsi trasoje. Izidorius įveikė trasą per 4 minutes 34 sekundes. Aš manau, akivaizdu, kad kadangi Daumantas, na, aš tai tikrai nehepi, nes įkritau į vandenį dėl savo strateginės klaidos, blogai sustrategavau. Daumantas tuo tarpu įveikė per 4 minutes ir 13 sekundžių. Tai yra lygiai 21 sekundė, Daumantas buvo geresnis trasoje negu Izidorius. Kur kas geresnis, iš tikrųjų, žymiai greitesnis, stipresnis. Na, aš sakiau, jis aukštesnis, jam mažiau bėgti reikėjo. Gerai, ir vėlgi, mūsų iš tikrųjų tas, jeigu taip rimtai kalbant, tas atstumas nebuvo toks didelis, taip kad viskas persikelia į mūsų protmušį. Daumantai, kur gyveno tokie žmonės udonai? Japonų restoranuose. Kažkur tam gale. Čia, o Izidorius, jisai va toksai gurmanas, jau jisai žino šitą atsakymą, kad tai yra pasirodo makaronai. Koks gyvulys neprakaituoja? Gyvulys, būtent pabrėžėm, kad gyvulys, o ne gyvūnas ar žvėris. O čia Izidorius jau žino pasikaustęs darže ir tvarte. Jisai žino, kad kiaulės neprakaituoja. Kol kas Izidorius žengia be jokių minusų tolin. Gerai, koks atstumas iki mėnulio? Izidorius net iš viso. Aš nežinau, iš tikrųjų yra 384 tūkstančiai. Daumantas pasakė, daugiau negu 300 tūkstančių. Nu, tikslaus, nu, kažkur ten, žinosi. Kur skaitau? Gerai, dabar čia kaip vadinasi keliese iš vieno indo valgomas patiekalas iš pačios šildomo žvake, tai nieks nežinojot? Neįsivaizduoju. Nesat valgę fondiu niekada. Kiek metų buvo Meilutytė, kai jį laimėjo Londone? Turbūt ne 14. Abudu, kaip susitarė, minėjot 14 ir metais pajaudinot Meilutytę. Bet geriausiai Izidorius pasirodė yra skaičiui pi. Tai tu neklausiai, tu klausiai euro kurso. Man kažkaip aš taip išgirdau. Kaip ta trasa iš tikrųjų suvėlė žmogui? Nu, taigi sakai, koks lito ir euro santykis. Bet, pavyzdžiui, pi ir euras šiaip panašų žodžių, kad susimaišyti. Iš tikrųjų, čia abudu iš tikrųjų nepataikyti, nes ne vienas, nes yra 3-1-4-1. Tado Blindos autorius yra tikrai ne Brazdžionis, yra Australijos sostinė, yra... Senegalas grįžo. Melbourne'as. O čia jau, iš kur tu žinai? Kažkada pasiskaičiau. Gerai. Kaip žinodamas, kad kažkada reikės ateiti už kokių pusės metų. Ir kągi matome, rezultatas yra toksai, kad iki finalo Daumantui pritrūko lygiai 19 sekundžių. Kaip iš tikrųjų liūdna pranešti, kad protmušis ištraukė Izidorių paukštį į kitą etapą. Bet aš tik 3 atsakymus pasakiau. Koks gėda. Pavaidink, kad džiaugiesi patekęs į finalą. Aš džiaugiuosi patekęs į finalą. Ok, ačiū. Buvo žiauriai smagu. Ir vėl mūsų ta tokia... Ačiū Daumantai. Nėra šitą taisyklę pasiteisino, kad vėl protmušis nulėmė galutinį rezultatą, bet čia iš tikrųjų buvo labai įdomu kaip pat galo, kaip čia viskas baigsis, bet Izidorius paukštys šį kartą ištraukė. Gerai, o šiandien dėkojame dalyviam. Buvo žiauriai geras su jumis laikas ir labai atkakli kova ir nugalėtojas išaiškėjo tik paskutiniuose metruose ir paskutiniuose atsakymuose. Taip kad viskas. Iki kito sekmadienio. Iki. Šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Švediška kokybė subalansuota visai šeimai nuo mažiausio iki seniausio, tinka vaikams nuo 3 metų, apelsinų skonio. Mivi Total Sport – aktyviam sportuojančiam žmogui.